Kotas pristato kelionė į Andoj Fiske Camp, Norvegija. Sveiki, žvėjai. Sveiki. Kaip jūs supratote, visas šis filmas yra apie kelionę į Norvegiją, apie kelionę į Andoj Fiske Camp, kurioje mes buvome kartu su Darmi prieš gerus porą mėnesių. Apie tai jau matėte laidą per televiziją, tačiau, kaip suprantate, televizijos eteris yra neguminis ir visko sutalpinti į 20 kelias minutės yra tiesiog neįmanoma. Būtent todėl norime parodyti jums šį filmą, kuriame leisimės į šiek tiek gilesnius vandenis, į daugiau smulkmenų ir parodysime viską, kas yra susiję su menkių, ešerių ir žinoma otų žūkle Andoj Fiske Camp'e. Todėl pas mus yra šiandien Darius, kurį galime drąsiai laikyti Norvegijos ir būtent šiaurės vandenų žvejybos eksperto. Dariau, visų pirma klausimas tau, kaip paprasčiausiai patekti į Andoj Fiske Camp? Yra keli variantai. Yra vienas variantas atvažiuoti į Koto parduotuvę Vilniuje, Šeimyniškių 21, arba surasti puslapį www.kotas.lt, ten yra visi adresai, yra apie kelionę prašyta, yra apie mūsų kelionės ten, apie yra mano telefonas ir mano emailas. Kągi, viskas skamba ganėtinai paprastai. Mano galva geriausia vis dėlto yra atvykti čia, kur esame, į Šeimyniškių 21, į Kotas žūklės parduotuvę. Būtent nuo čia prasidėjo ir mūsų kelionė. Dariau, dar vienas klausimas. Iš karto, kol nesileidome į gilesnius vandenis, visus tas klausimas kamuoja. Žinau, kiek maždaug vienam žmogui kainuoja tokia išvyka? Šiaip įvairiai kainuoja. Paimam taip nuo 3000, gali kainuoti iki 4000. Apibendrinam galiu pasakyti, kad pigiausias variantas yra važiuoti aštuoniese su mikroautobusu, po 4 valtyje. Paskui patogiau, aišku, yra važiuoti 9 ir 3 valtys imti. Aišku, paskui toliau yra nėra ribų, važiuojant ar 6, ar 4, 2, jau ten. Kuo mažiau žmonių, tuo visą laiką gaunasi brangiau. Jis dalinasi visos kelionės, visi kaštai dalinasi ant tam tikros skaičių žmonių. Kaip jau supratote, ribų nėra. Andenės miestelį, Andoje saloje yra oro uostas, taigi yra labai paprastas jos susiorganizuoti savo kelionę netgi lėktuvu. Tačiau, tai kaip žinote, kainuoja. Mes rinkomės savo kelioniai tradicinį būdą, pradėjom viską čia, sėdom į mikroautobusą ir po geros pusantros paros atsidūrėme Andoj saloje. Taigi, šiek tiek vaizdų iš kelionės, o mes neužilgo grįšime į studiją. Viskas bus gerai. Suprantate, pagrindinė ir dažniausiai lietuvių vykstančių į Norvegiją naudojama transporto priemonė yra mikroautobusas. Dariau, kaip to manimu, kodėl būtent žmonės nevažiuoja su savo automobiliais, o renkasi tokią transporto priemonę ir kaip paprasčiau viską susiorganizuoti? Pirmas dalykas, kad yra mikroautobusas, mes turime, pavyzdžiui, savo mikroautobusą ir grinai paruoštą Norvegiją yra 9-vietis mikroautobusas, padarytas 9 sėdimos vietos, visos atsilenki ir patogų miegoti. Vienas dalykas, kad į tą mikroautobusą sutilpa 9 žmonės, jeigu važiuoja 9, pavyzdžiui, tai su lengvosiu mašinom gaunasi 3 lengvosios mašinos. Paskaičiuokit kūrą, pinigų visų 3 mašinų, keltų biletai, viskas, tai tikrai neapsimoka ir automatiškai daug vairuotojų, o kelioniai ir į priekį, ypač tai tikrai žmonės mėgėjai yra atsipalaiduoti, pašnekėti apie žvejybą, apie įrangas, ką susipirka. Kad ir bendrai paskaičiavus kaštą tikrai labiau apsimokė išsinuomoti mikroautobusą ir žodžiu, kelionė tiesiog tampa patogesnė. Jo, žymiai ir patogesnė, ekonomiškesnė ir tikrai mikroautobusas, aišku, ten gal ten truputėlį lėčiau važiuosiu, bet tikrai žymiai patogiau negu lengvajam automobiliui. Nu ką, reikia išbandyti, koks Suomijoje vanduo. Gegužės pradžia, ankstyvas pavasaris Suomijoje, tačiau Darius privertė
įsimaudyti. 6 laipsniai. Nedaugiau, 6, nedaugiau. Taip tarp 5-6 laipsnių šilumėlė. Viskas gerai, atsigaivinom, važiuosim toliau. Manau, kad išbandysim ir Atlanto šilumą. Ne tik Atlanto, išbandysim viską. Anot jo, neįsimaudžius gali nekipti. Tradiciškai jau kiek važiavome, tai kelionė pas mus prasideda vakare. Išvykstam iš Lietuvos 9 val. Vakaro. Per naktį važiuojam per Latviją, Estiją, davažiuojam iki Talino, rytinių keltų persikeliame. Ir vykstame per Suomiją, Švediją iki pat Norvegijos. Pakeliui važiuodami sustojam, yra tam tikros vietos, kur ir pailsėti, ir valandėlė yra vieta, kur nusimaudom kelionės metu ežeruose. Yra kelionės vieta, kur sustojom, yra maitinimas, ten gaunasi 10 eurų švediškas stalas. Šiaip sustojom, dar patys turim grilinės, pakeliui stojom, visą laiką pasikėpam dešrelių, siverdam sriubos, pailsim, tikrai nevažiuojam niekada taip, kad non-stop, nes tai yra tikrai 1,5 paros varginanti kelionė. Prašiausiai dar pagal kelto susidėliojimą, tai nėra kur skubėt, nes šiaip žmonės visą laiką priėmėme yra 2 valandą, o atvykstam panašiai apie tarp 10 ir 12 valandų. Kitas variantas dar gali būti, išvažiuojam iš Lietuvos per 11-12 valandą ryto, važiuojam vėlgi tuo pačiu maršrutu iki Talino. Talinė persikeliam, vakare būnam Talinė, persikeliam keltu iki Helsinkio. Ir Helsinkėje keltas stovė, yra užsakomos kajutės, kajutėse įsimiegam. Paskui yra kelti švediškas stalas, papusryčiaujam. Drąsiai sėdėm ryte, visi įsimiegoja ir važiuojam parą laiko į Norvegiją. Mes savo kelionį rinkomės pirmąjį variantą, važiavom be jokių sustojimų, 2 valandos kelti ir toliau per visą Skandinaviją dūmėme į Šiaurės Norvegiją, kur Andojo saloje mūsų jau laukė stovyklavietės šeimininkas Saulius. Kaip kilo idėja apskritai pradėti verslą Norvegijoje? Na, visų pirma, tai didelė aistra žvejybai. Labai populiarus šis verslas ir visame pasaulyje. Dėl to, dėl sėkmingo verslo, šita, reiškia, Norvegijoje, žvejų rojoje, niekiek neteko abejoti, tai taip ir apsisprendėme, kad reikia investuoti čia. Ir kodėl būtent šitoje saloje, Andoj? Na, sprendimas buvo priimtas remiantis keliais veiksniais. Paminėsiu gal 2 svarbiausius. Vienas tai yra patogus susisiekimas žvejam, kurie nori greičiau atvykti į Šiaurės Norvegiją. Tai yra už 12 km Andenės miestelė yra aerouostas. Na, be to, be visos tos žvejų gausos, kuri galbūt yra būdinga ir visai Šiaurės Norvegijai, yra ypatingai didelė gausa jūrinio šerių. Nu ir aišku, mūsų pagrindinis kozeris tai yra uotai. Jų čia pagaunama yra įvairių dydžių, bet kurio metų laikų, nuo balandžio iki spalio. Tas tikrai yra labai svarbu, nes na, menkių, saidų, be abejo, palei visą pakrantę yra pilna ir tai tikrai nedaro vietos išskirtinė, o otai, kurių yra daugiau, tikrai yra labai smagu, kad šioje vietoje yra daug. Gal einam, aprodysi visą ūkį mums ir žiūrovams ir pamažu pratęsime kalbą. Čia matau pirtis, ar ne? Taip, čia pervargusiam, pavargusiam po žvejybos, reiškia. Nuo otų traukimo. Taip, visi čia nais viškiai atsigauti. Šiaip susivežėm visą įrangą iš Lietuvos. Be abejo, lėmė ekonominiai aspektai, pigiau, na ir kokybė puikiai. Einame gal tada, apžiūrėsime apartamentus. Kiek žvejų galit priimti? Vienu metu mes galim priimti 37 žvejus, 5 apartamentuose, nuo 6 iki 8 žmonių vienu metu. Yra įrengti po 2 arba 3 mėgamosius, pilnai įrengta virtuvė su visa buitinė technika, indais,
dušai, tualetai, nu, visi patogumai. Gal užlipkim ir vieną apartamentą apžiūrėkim, kaip ten kas atrodo ir tokį, galima sakyti, vieną tipinį. Prašau. Pirma aukšta yra tarybinės patalpos ir vienas apartamentas, jis yra šeši vietis, pas tu mažiausiai kompanijai. Tai čia antrame aukšte yra trys apartamentai po 8 ir 7 vietas. Čia gal prašom, galim užuoti. Tiesa, veikia visur televizija, lietuviški kanalai, visi rodomi, bevėlis internetas. Vienu žodžiu, patogumai, manau, suteikti visi 21 amžiaus tokiam jau normaliam lygiai. Smagu, kad viskas yra nauja, šviežiai ir tvarkingai įrengta. Taip, baigėme įrengti šiais metais, balandžio pradžioje, taip, kad dar viskas kvėpia dažais. Na, aišku, be abejo, kokia žvejų stovyklavietė be šaldymo kameros. Taip. Esame įrengę 20 kubų šaldymo kamerą, kuri šaldo iki minus 25, taip, kad visas laimikis bus išsaugotas, visų tilp žuvis išfiliuota ir taip. Be to, ir stovyklavietė ir uoste yra dvi žuvies dorojimo patalpos, kur gali visi pilnai sutilpti ir patogiai. Kas mėgsta įsidarinėti iš karto po žvejybos, kas mėgsta pailsėti po žvejybos ir tik tada įsidarinėti gali atsivežti į stovyklavietę ir va, puikiausiai susitvarkyti žuvį. Šaldiklis pavyro jau sandėliuoja. O čia yra toksai dar papildomai persirinkimo kambarys ir rūbų džiovykla. Rūbų džiovykla, kur galima džiovinti ir elektrinėmis, reiškia džiovyklomis. Ir be to, jeigu kam reikalinga išsiskalbti, visos šitos paslaugos yra nemokamos. Čia įeina į kainą, kaip sakai. Žodžiu, viskas padaryta žvejo patogumai. Na, naudodamės į ilgametę ir kolegų patirtimi, sukaupėm visą, kas yra geriausia ir turi būti geriausia. Na, iš tikrųjų, šita patalba labai svarbi. Ir sukoncentravom į vieną stovyklavietę. Labai smagu. Be abejo, pasigavo žuvį, kaip jos neišsirūkyti. Ypač matau, jūros rūkyklėlė, ar ne? Jo, rūkyklėlė, daug talpina žuvies vienu metu. Reiškia, labai profesionali, pasitirtina, pasiteisina, tarp kitko irgi iš Lietuvos atvežta. Labai, labai, labai geras. Turim, žodžiu, ir Lietuvoje gerų dalykų. Tikrai turim gerų. Galim kom pasigirti, turim. Tai va, čia galim pakabinti arba ant grotelių džiavinti tikrai labai didelį kiekį žuvies vienu metu. Labai įspūdingi rezultatai. Galime vaišinti norvegus ir didžiuotis tą, ką turim. Pas juos nėra labai populiaro karštas rūkimas, jie daugiau sūdo. Taip, kad čia biški virtuvių, truputėlį virtuvių skirtumas yra. Na, dabar galiu dar papasakos šiek tiek apie mūsų laivus ir apie uostą. Šiais metais pastatėme naują prieplauką, 10 laivų. Šiuo metu turime tik 6, bet tai čia tik šių metų projektas, reiškia. Kitais metais plėsimės iki 10. Laivai, kaip matėte, tikrai ir galingais varikliais, nauji, patogiai išplanuoti. Tobuliname, pagal mūsų didelius užsakymus juos gamina. Tobuliname denį, sėdynių kiekį, kad tik žvejai būtų patogiau, laisviau. Laivai yra aprūpinti racijomis, susisiekę su centrinė stovykla, jeigu kokias kas yra, pabrėšiu, labai svarbu, nes ypač saugumo atžvilgiu, kad yra centrinis punktas stovykloj ir savininkas gali žinoti visą laiką, kur yra ir jo klientai. Taip, galima operatyviai sureaguoti, jeigu kokios problemos. Taip. Ar man tiesiog technika yra technika, ar kas sugenda, ar taip į pagalbą galima skubėti ganėtinį operatyvą. Na, bet to jau apie visus echolotus irgi visi su žemėlapiais instaliuotais. Taip kad žvejų tikrai yra patogu. Atžymėtos žuvingos vietos. Kas yra svarbiausia? Taip, kas gali pas pasieškoti, kas gali pasinaudoti jau sukauptą informaciją patirti. My eyes out every time I
pasikalbėję su Sauliumi įsikūrėme. Tikrai žiauriai patogus ir nauji apartamentai. Viskas dar kvepia dažais ir likom labai maloniai nustebinti bazės patogumu ir naujumu. Kągi, pailsėjome porą valandų ir leidomės į pirmąją savo žvybą. Pirmąjai dienai pasirinkome menkes, nes tai yra žuvis, galima sakyti, paprasta, mums jau įprasta ir jos šiaurės Norvegijos pakrantėse yra begalybė. Dėl ko verta jau pačią pirmą dieną plaukti ir gaudyti žuvį? Visų pirma, dėl to, kad Norvegijoje orai keičiasi labai dažnai ir kartais gali atsitikti taip, kad sekančią dieną po kelionės ar dar vieną jūs tiesiog negalėsite išplaukti. Todėl jeigu tik tai yra geras oras, rekomenduoju šiek tiek atsikvėpus, kaip padarėme mes, eiti į jūrą ir, kaip sakoma, atleisti dušę, ką mes sėkmingai ir padarėme. Na ką, trumpai pailsėjom, atsikvėpėm porą valandų, numigom ir dar norim išplaukti, išeiti ant vakarinio. Einam šiek tiek į kairę nuo pirsiuko šito. Ir pabandysim pasigaut po vieną kitą menkę. O prieš pažiūrėdami, kaip mums sekėsi gaudyti menkes, pakalbėsime apie masalus skirtus šios žuvies žūklei. Tradicinė žvejyba, aišku, yra kabinama ant pagrindinio valo sistemos. Apačioje kabinamas pilkeris ir gaudamas menkės, saidos, skumbrės, pikšos, taip toliau tam tikros žuvis. Aš galėčiau parodyti, tai yra gamintojų įvairovė yra tikrai didelė. Aišku, visi Norvegijai, kas išbandė, yra vienas iš einamiausių, labiausiai žvejojama, tai yra ir patys Norvegijai yra pipirai. Aišku, išbandėmės esame ir topusus irgi gerai kimba ir šitos sistemos. Išbandytas yra apačioj kabinamas pilkeris, kad tai tu grimštų svoris, visai grinai svoris, kad grimštų, nes žvejojama yra nuo 20 metrų iki 100 metrų menkės yra tokios žuvis žvejojamos. Ten gramatūra irgi įvairiai nuo dreifo gali būti nuo 300 gramų, Norvegijos skaitau iki netgi kilogramų reikalingi. Tai va, kaip ir kažkada laidoje minėjau, čia yra šitas visas sistemas yra žuvies kiekį pagauti, jeigu norit pagauti daug žuvies, vadinamos mėsos primušti. Va tokių, nes, nu, aišku, būna pasitaiko, kad ir ant šitų pat pagauna tikrai didelių žuvų. O šiaip, jeigu pagauti trofėjinį didelį žuvį, tai yra, aišku, savaime yra didelės, dideli masalai turi būti. Gumos pradedant nuo šitų gumų yra gyvam masalui kabinamas. Ir ką aš labai tikrai esu išbandęs ir daug kas išbandęs Norvegijoje yra šitie didieji masalai ir kaip laidoje pamatysite, yra tikrai pagavoma ir ant šitų plekštų pagavom, ir ant vėgėlių pagavom, ir ant ešerių. Ir ant šitų didžiųjų bigbovų, kas yra šit, dabar yra naujiena. Labai švedai ją vertina šitą dalyką ir Norvegijai. Tai yra naujiena ir pagauna tikrai įspūdingų didelių uotų. Tai va, tai kaip ir minėjau, šitos gumos yra tikrai ištestuotos, kybės yra gana visos. O kaip jas paruošti, kaip datobolinti, parodysime toliau filmį. Visi bičiuliai puikiai žinot, kad žuvis laikosi ties povandeniniais šlaitais, kalnais ir be abejo, ten yra tikslingiausia jų ieškoti. Šiandien norim pagauti keletą menkių. Einam, ten yra šlaitukas, pažiūrėsim kokie giliai. Ir matysim. Menkių paiešką pradėjome 40 metrų gylyje ir gana greitai sulaukėme pirmųjų kibimų. Abu sudarėme žvejojome būtent su guminiais masalais. Sistemų nusprendėme visiškai šioje kelionėje atsisakyti ir jomis nežvejoti. Be abejo, menkių pagavome labai greitai po kelias gražias žuvis ir neužilgo judėjome atgal į krantą. Hey, rockers, hip-hoppers!
Idealus oras pasitaikė pačią pirmą dieną žvejybos. Tiesiog negalėjom neišplaukti, kad ir kaip būtumėm pavargę po dviejų parų kelionės. Bet tas noras pasikaut su rimta žuvim daro savo. Ėjom jūrą šiek tiek pailsėję ir traukiam pirmus laimikius. Šiandien žvejojame tik guminiais masalais. Kažkaip tie pilkeriai, sistemėlės įvairiausios pipirai jau nebetikė tiek malonumo. O pasiemus ypatingai jautrius įrankius ir didelės gumas, tikrai galima net ir menkių žvejyboje pajausti didžiausią malonumą. Kaip matot, sistemėlė paprasta. Gumą papiuošiau trišakiu per žiedus. Praktiškai tikiuosi, kad nėra jokių silpnų mazgų. Ir fluorokarbono milimetrinio pavadys irgi sujungtas su pagrindiniu valu su žiedu ir prikabintas žiedu prie guminuko. Tai manom, kad net, kaip sakant, užkibus stebinančiam, bet kokiam laimikiui vis tiek viskas bus gerai ir jis iškeliaus į viršų. Draugė, va jau mes atvažiavom gaudyti, mėly žvėjai. Baigėm pirmą dieną, grįžtam į krantą, dėžėje graži žuvis, pagavom po keletą menkių, viskas gerai. Ir to gaudysim kitą žuvis.
Niekam nepaslaptis, kad žvejai vyksta į Norvegiją su tikslu parsivežti kokybiškos ir puikios žuvies. Ir mes neišimtis iš tikrųjų sudarėme. Taigi einame į žuvies valymo patalpą ir Darius parodys naujokam, kaip teisingai išsivalyti menkę. Pirmiausia, kas yra menkės darinėjime, aišku, pirmą pagavus žuvį, ištraukus į valtį, reiktų būtinai reikia pjauti gerklę, paleisti kraują, kad neįsisunktų kraujas į mėsą. Pirmas dalykas. Antras dalykas, grįžę iš žvejybos niekada nedarinėjame iš karto žuvį. Stengiamės mes ją palikti, sudėta, kad jinai, kad šiek tiek pastovėtų, kaip sako, norvegai dušė išeitų. Nes šita paprasčiausiai yra pastovėjęs pusę paros, jinai lengviau darinėjasi, nes mėsa šiek tiek sukietėja. Tai va. Palei pleką pjaunam iki stuburo. Stuburu gražiai einam palei viršutinius pelekus. Tada ties šonkaulių vietą dūrėme iki vadinamų užpakaliuką ir nupjaunam iki uodegos. Kas ima, vienybė ima su šonkauliukais, vadinamais kitinė, vien jeigu filiukė daryti, tai nupjaunam ties tą vietą. Ir geroji mėsa lieka pas mus. Nu va, nusipjovė viena piliukė, vadinama. Verčiam žuvį į kitą pusę. Ir lygiai tas pas palei peleką. Ir viskas, visa likusi mėsa metasi laukan. Tai va, gaunasi filiukai tokia suskura, kas mėgsta suskura, ima, kas nori tigrinai mėsytės be kauliuko. Matosi, kad buvo šita menkutė nepataikyta, tiesi širdį yra kraujo likučiai, kad nebuvo gerai užtaikyta ją. Imam nuo uodegos galo, įpjovimas. Ir gražiai palei odytę. Nusiemo vada. Tai va, lieka gražiai menkės filė, tik paprastai ir greitai viskas. Manau, neužilgo mes ją pagaminsim viršui. Taip. O štai šių odyčių galite savo damoms prigaminti rankinukų. Arba šią krabą. Taigi vieną filiuką nešimės į viršų pietums, o vieną dedam į šaldytuvą. Kaip matote šaldytuvę, visas kolektyvas prisidėjo savo dėžių ir jau prisiruošęs mėsytės, na ir mes dedam į savo dėžę. Namiškai džiaugsis. Ką einam pagaminsim vieno iš mums labiausiai patinkančių receptų šitą menkytę. Šios kelionės tikslas visgi buvo nemenkės. Labiausiai mums norėjosi uotų ir ešerių. Apie juos toliau šiame filme. Šiandien visą dieną nusprendėme skirti ešerių žūklei ir kaip visada stengiamės leistis į eksperimentus. Aš naudosiu daugiau pirktinės sistemėlės, o Darius mėgėjęs rankų darbo ir nusprendė susirišti savo sistemas. Ir galima rinktis be abejo ir tokias ir tokias, ir tiem, kurie mėgsta daugiau kažką patys pasidaryti, Darius tuojau pademonstruos, kaip susirišti sistemą norvegiškiam ešeriam. Taigi sistema rišam ant milimetrinio storio monofilamentinio valo.
Aišku, galima naudoti ir fluorokarboną. Storis turėtų būti ne mažiau negu milimetras. Pradedam nuo suktuko. Pririšam jį. Ir paskui rišime kablius per kilpinį mazgą. Čia bus sistemėlės viršus, pirmas kablys per gerus 70 cm, o paskui ryšim kažkur taip kiek? Kas metrą. Kas metrą. Be abejo, trijų kablių neužteks, susieksime bent jau dvi tokias sistemas vieną prie kitos, nes kai leidi visą šitą girlendą į 180 metrų gylį, tai tikrai, na, ką reiškia 4 metrai sistemos? Praktiškai nieko. Norisi, kad kuo aukštesniam vandens stulpe dirbtų mūsų masalai. Todėl, manau, šiandien surišim netgi ne dvi, o visas tris sistemėlės. Dėl ko nerišam 12 kablių sistemos? Na, geriau kai kas tris kablius eina suktukai su karabinu, nes ešeriai labai mėgsta susukti valą ir jeigu surištum visų 12 kablių ilgeliausią sistemą, tai po gero dupleto ar tripleto jau reiktų ją visą pakeisti, nes būtų visiškai supinta į krūvą. Nu va, pasiruošimo darbai baigti. Susidedam, susitvarkom viską. Reisim į jūrą, ieškoti tų ešerinių kalniukų ir raudonų gražių ešerių. Kągi pradėsime kalbą nuo vietos pasirinkimo, nes ešeriai iš esmės gyvena visiškai kitose vietose negu menkės. Galbūt ten galima surasti kokią nors vieną užklydusią menkę, ar ne? Tačiau ešerių žvejyba yra specifinė ir vietos pasirinkimas yra, sakyčiau, svarbiausias akcentas. Ar ne? Taigi dariau, kur ieškot žmogui, kuris niekad negaudęs jūrinių ešerių vietų. Mes tos pagrindas, aišku, yra kompiuteriai, internetai, atsineriau betimetrinės tos vietovės, kur žvejojam žemėlapius, pasižiūri gilius, visą laiką stengiasi iškoti jos 200, 250, 300 metrų gylį. Aišku, dažnai būna ir dar giliau jas to. Ir ieškoti visą laiką arba duobių, arba kažkur šlait. Būna, kad toj duobėj kalnas stengtis visą laiką dreifuoti nuo kalniuką, aš bandau varyti į gilumą arba iš gilumos į viršų. Jis dažniausiai, kaip ir paprastie šeriai, mėgsta stovėti palei kalniukus. Galima sakyti, kaip lietuviški ešeriai paprastie. Kaip lietuviški, jo. Tik tiek, kad būna, kad ešeris būna kimba palei dugną, būna, jeigu sukyla žuvies mailius, kurie ją gaino, kyla 20 metrų nuo dugno. Tai jis niekada nereikia žvejoti tik gilį. Visą laiką reikia bandyti pakelti ir 10 metrų, ir 20 metrų. Dėl to aš mėgėjęs ryšti sistemą iš 10 kabliukų, kas pusantro metro, tai yra žymiai lengviau surasti ešerį. Kadangi jūsų sistema gaunas tikrai labai ilga, ir per tą ilgį jūs tikrai lengviau susirandate ešerį. Pradedame ešerių žvejybą. Suradom kalną. Iš 250 metrų. Į pusantro šimto. Ir po truputėlį pradėsim gaudyti. Kaip matote, ant kabliukų kabinu papildomai saidos grėžinėlius, sakoma, kad jie padidina
ešerių kibimo galimybės. Na, mano bičiulis Darius šitom teorijom nelabai tiki. Jis galvoja, kad užtenka tik tai paprastų kablių su papuoštų su kembrikais. Nu, žiūrėsim, padarysim nedidelį eksperimentą. Aš žvejosiu su mėsa, taip sakant, o jisai žvejoja tik dirbtiniais masalais. Ir matysim, kas geriau ešeriam. Ties mumis dabar yra 172 metrai gylio. Reikia pasiekti dugną, šiek tiek sukelsim ir žiūrėsim. Vieni arčiau dugno trauksim masalus, kiti šiek tiek aukščiau pakeltus, kad kuo didesnis vandens stulpas būtų tikrinamas. Tik užplaukėm ant pat kalno viršaus ir susitikom su Saidu būriu. Ne tas laimikis, kurio laukim, taigi metom jas atgal per bortą ir lysime giliau į duobę. Galbūt ešeriai yra šiek tiek giliau ant šlaito, kad ant viršūnės jų nėra, tai faktas. Jaučiu, kad ešerys. Visai kitai spardosi negu Vėgėlė ar Saida. Galima sakyti, nes jis spardo. Vėgėlė arba Saida išduoda savo buvimą. Uodegos virpėsiais tokie jaučiasi trik, trik, trik. O ešerys pakankamai ramiai pareina. Kas sako bičiuliai, kad elektrinė rytė yra niekalas, tai drįstu nesutik. Tai yra labai puikus dalykas. Štai kokį puikų raudoną ešerį išpumpavo. Patikėkit manim, jokio malonumo viniot valą 300 metrų. Seven.
O dabar norėtume šiek tiek aptarti įrankius, nes ešerių žvejybai jų pasirinkimas yra gana specifinis. Visų pirma, norėčiau pradėti nuo meškerykočio ir šioje kelionėje testavome būtent Danų kompanijos Kinetic gaminius, tai yra Kinetic Edge meškerykočius, kurie yra skirti būtent jūriniai žūkliai. Mano pasirinkimas ešeriams buvo Kinetic Edge spinningas, jūrinis spinningas iki 30 LBS galios. Žiauriai, iš tikrųjų, esu patenkintas šiuo meškerykočiu. Pamatysite, kiek žuvies su juo buvo ištraukta. Neįtikėtinai jautrus meškerykotis. Tikrai žinot, bičiuliai, kad jūriniai meškerykočiai vadinami yra kuolais, ar ne? Tai šitas kuolas, iš tikrųjų, galiu pasakyti tokį pastebėjimą, kad kai gaudai su 20-30 LBS galios meškerykočiu ir tavo masalai yra 200-250 metrų gylyje ir ešerio kibimą matai ant viršūnės praktiškai panašiai kaip ant mikromasalinio spiningo, nu tai tikrai pasako apie meškerykotį, kad jis yra aukščiausios klasės. Kuo jie ypatingi, tai yra japoniškas torai anglies pluošto blankas, tai reiškia, kad įrankis yra ypatingai jautrus, o antras dalykas yra Fuji Sig žiedeliai. Skirti pintam valui ir dar labiau prideda šitam įrankį jautrumą. Taigi ešerių žūkliai tikrai neįsivaizduoju geresnio pasirinkimo. Darius tikrai patvirtins mano žodžius, nes žiauriai smagus kotas. Esu juo labai patenkintas ir galiu rekomenduoti bet kam važiuojančiam į Norvegiją gaudyti jūrinių ešerių. Ne. Toliau sekantis dalykas, kuris yra labai svarbus, galima sakyti svarbiausias žvejyboje, yra būtent elektrinė ritė. 250 metrų, 300, dar giliau nuleisti galbūt į apačią masalą ir su paprasta ritė yra labai patogu, tačiau pakelti jį į viršų ir ypač ieškant ešerių, kai reikia vieną, antrą, trečią, ketvirtą, penktą ar dešimtą dreifą padaryti tuščiai, arba, pavyzdžiui, iškelti kokias šešias užkibusias pakeliu į saidas kelis kartus, tai patikėkit, bičiuliai, su paprasta ritė, nu, tai yra darbas, o malonumas prasideda, kai naudoja elektrinę ritę. Taip, jinai kainuoja pinigų, tačiau jeigu jums patinka ešerių žūklė arba jūs galvojate, kad jinai jums gali patikti, tai elektrinę ritę rekomenduojame be kalbų. Labai patogu ir visi, kas sako, netikėkit tais, kurie sako, kad elektrinė ritė yra visiška nesąmonė, kad tai yra, na, elektrinė ritė, čia nėra jokio, kaip sakant, žvejybai malonumo. Elektrinė ritė yra jėga ir būtent ešerių žūklė yra jinai būtina. Taigi, Kinetic Edge meškerykotis iki 30 LBS. Iš esmės nebūtinai šitas meškerykotis. Gali būti maždaug tokio galingumo, ar ne? Jis turi būti jautrus tikrai, nes jeigu botkai tai pasimsit, jūs paprasčiausiai nejausit. Nėra to malonumo net, jo. Net kibimo nelabai jausit ir jis tikrai daug prarasit. Ir dar vienas dalykas, kad su geru įrankiu, su ypatingai jautru įrankiu, tu iš karto jauti, kas tau užkybo. Ar ešerys, ar saida, ar krūva saidų, ar galų gale ta visiškai nelaukiama vėgėlė, kurią vis tiek reikia ištraukti į viršų ir išmesti tiesiog. Taip, kas dar svarbu ešerių žūklėje, tai valas. Jis turėtų būti be abejo pintas, apie kitokį valą nėra net kalbos, tačiau tarkim nuo otų žvejybos, ar ne, kur galbūt reiktų rinktis ir šiek tiek storesnį valą, nėra tai būtina, nes netgi ir pakankamai ploni pinti valai šiais laikais išlaiko tikrai daug kilogramų, tačiau ešerių žvejyboje, kai leidžiami masalai į labai didelį gylį, tai vis dėlto yra svarbu, kuo plonesnis pintas valas. Mes žvejojame šioje žvejyboje, aš bent jau buvau susijęs 28 šimtųjų, Darius gaudė su 30 šimtųjų Berkley Tracer Braid 8 gijų pintų valu. Tikrai puikus valas. Mažai veikiamas dreifo, yra pakankamai plonas ir kai leidžiami masalai taip giliai, tai yra labai svarbu, kad valas būtų kuo plonesnis. Dar vienas dalykas, kurių, nežinau, ar akcentavimo Norvegija, tai yra apatinis sistemos elementas. Niekada nekabinkite pilkerio su kabliais. Didžiausia galimybė pagauti vėgėlę. Taip, daužant pilkeriu į dugną, arba net nedaužant, tiesiog kai prisiliečia pirmąjį kartą,
jūsų pilkeris prie dugno, ten tikrai tyko krūvos alkanų vėgelių. Taigi, štai, švinas, bent jau 20 uncijų, galima kabinti juos už karabino 2, jeigu yra reikalas, toks būtų praktinis, pagrindinis patarimas. Ir tikrai nepaliksite užkabinę už dugno su kabliais pilkeriu 300 metrų valo iš savo ryties. Tai yra skausminga. Ir dar noriu priminti, kad į rytės viniotumėtės tikrai ne po 200 metrų valo, nes jeigu žvėjosit 200 metrų gylį, ten 250 metrų gylį, tai su dreifu valo maždaug išeimėte 400-420 metrų. Jei turėt valo, tai 500, aš jam žvėjant reikėtų minimum 500 metrų valo. Žodžiu, kiek telpa į elektrinę rytę, reikia, taip sakant, varyt pilną iki galo. Kalbant apie pačią žuklės techniką, tai ešerių žvejyba yra labai svarbus darbas grupėse, nes, aišku, žvejojama valtyje ne po vieną, dažniausiai 2, 3 arba 4 žvejai. Ir svarbu, kad kiekvieno iš žvejų sistemos, bent jau pradedant ieškoti ešerių, eitų skirtingame gylį. Tarkim, vieno sistema praktiškai velkasi palei dugną, kitas šiek tiek sukelia 10-20 metrų, trečias dar aukščiau laiko. Ir iš pradžių svarbu yra susirasti sluoksnį, kuriame, vandens sluoksnį, kuriame laikosi ešeriai. Nu, tada kartojant dreifą būtent tą pačią liniją, jau galima gaudyti tuos ešerius tikslingai ir traukti juos ir mėgautis žvejybą. Taigi tiek apie ešerių žuklę, jinai buvo labai sėkminga, pagavome daug gražuolių, raudonų išverstakių ešerių. Pirmuosius be abejo radome Sauliaus stovyklavietės šeimininko rekomenduotose taškuose, kitus susiradome patys ir visa šita informacija, kur jų ieškoti, yra Dariaus GPS'e. Jeigu kreipsitės tiesiai į Darių, jis maloniai su jumis pasidalins. Taigi ešerių temą baigėme ir judame toliau prie svarbiausio mūsų šios kelionės tikslo, tai yra uotų žvejybos. Šį kartą su Dariumi ruošiamės oto žvejybai, nes būtent šalia šitos Andoj salos jų populiacija yra labai didelė, yra labai palankios ir puikios vietos juos gaudyti. Ir kaip matot, visai kaip puošiam didžiasias kinetik gumas. Natūraliai šiaip pakelėje supakuota guma turi tik tai vieną tą pagrindinį kablį ir manom tikrai, kad jo yra mažai. Reikia papildomų kablių, nes bent jau otas dažnai griebia iš galo arba iš apačios ir reikia tikrai papildomų kablių, kad ją užkirsti. Kaip matot, su Dariumi esam prisiruošę keletą vėgelių. Šerys paruoštas ir manom, kad dar reikėtų šiandien žvejyboje pamėginti ir plekšnę. Taigi pademonstruosim, kaip tai darom, kaip yra papuošiama guma. Viską daromės tiesiog su žiedais ir suktukais. Manau, kad esam gana neblogai pasiruošę sugauti savo pirmuosius otus. Bičiuliai, Norvegija yra tokia šalis, kur oras keičiasi kiekvieną minutę. Taigi kartais tenka eiti į jūrą netgi ir naktį. Nors už manęs visur šviesu, tačiau dabar yra 11 valanda vakaro. Ačiū Dievui, kad yra baltosios naktys ir tik ištaikę geresnį orą galime eiti jūrą bet kada. Kągi, einam, žiūrėsim, kas šiandien mūsų laukia. O dabar norime pakalbėti apie įrankius rytes ir valus, kuriuos rinkomės patys ir kuriuos galime drąsiai rekomenduoti būtent uotų žūklį. I know why you wanna hate me, cause hate is all the world has even seen lately. I know why you wanna hate me, I know why you
Pasirodo, šita stovyklavietė pakankamai paprasta pagauti jotą. Kągi, gaudom toliau ir manau, kad ir mum. Tikiuosi, kad pasiseks ir mum neužilgo. Na ir visų pirma, apie meškerykočius, kuriais gautime šioje kelionėje. Bus sudaromi, žvejojami vienodais spiningais. Kinetiko Edge Dynamic Boat meškerės 2,30 m ilgio iki 50 lbs galios. Kuo ypatingi? Tai visų pirma yra japoniško torai anglies pluošto blankas, taip pat elipsiniai žiedai, būtent skirti jūrai ir rimtiem masalam ir didelėm žuvim. Ir tikrai, vėlgi apie šį meškerykotį galim pasakyti, kad jis yra ypatingai jautrus, nors vėlgi yra iš pirmo žvilgsnio kuolas, tačiau jautrumas jo yra įspūdingas. Ir kai su meškerykočiu, būtent su tokiu kuolu jauti, kai otas pamažu ragauja tavo guminuką, tai yra kažkas nepakartojimo. Ir kai neišlaiko nervai galų galia, per anksti pakerti ir vėl nuleidi savo masalą ir vėl jauti, kad kažkas tai kramto, čepsi tą tavo gumą ir visą tai jauti vat, su tokiu galingu įrankiu, tai yra begalinis malonumas. Su šiuo meškerykočiu kelionėje teko ištraukti ir nedidelių žuvų. Jis puikiai perduoda netgi 5, 4, 6 kg sveriančios menkės kiekvieną judesį. Taipogi traukiame ir 14 kg sveriančius uotus bei menkės. Ir vis dar jaučiasi pakankamai didelė galios atsarga tam, kad ištraukt netgi patį didžiausią ir rekordinį laimikį. Taigi šiuos meškerykočius Kinetic Edge Dynamic Boat galim drąsiai rekomenduoti kiekvienam norinčiam patirti neišdildomus įspūdžius. Galime drąsiai rekomenduoti Kinetic Edge Dynamic Boat. Tai tikrai aukščiausios klasės meškerykočiai skirti didelių jūrinių žuvų žūkliai. Šalutinis produktas gaudant botus, bet ganėtinai malonus. Perinam prie ryčių ir Darius šioje kelionėje bandė vieną iš amerikiečių firmos Accurate gaminių. Iš tikrųjų, super galingos rytės ir, ką čia sakyti, Darius išbandė. Visuotinai pasaulyje jos pripažįstamos kaip vienas iš geriausių ryčių skirtų jūrinių didelių žuvų žūkliai. Ką galima pasakyti dar apie Accurate? Na, visų pirma tai, kad tai rytė pagaminta Amerikoje iš vientiso aviacinio aliuminio lydinio, kuris yra dar padengtas specialia antikorozinė danga. Kuo jinai labai patogi, tai yra kitaip, negu tarkim senuose peno senatorius ir daugumoje senų ryčių yra įrengtas svirtinis stabdis. Jis iš tikrųjų žymiai patogesnis yra, ypač užkibus dideliai žuviai, jį reguliuoti yra daug patogiau. O čia brolyčių nemenkia. Tai yra daug rinkiau. Tai sėkmingasis masalas. Šį kartą labai sėkmingai pavyko pakirst su didžiuoju kabliu, jeigu neturėjo auto sėkių šansų. Prieš tai turėjau dar bent 4 kibimus. Matosi iš apačios dantų žymės. Ir atrodo, ar apkarsitės visas papildomais kabliais, tačiau kažkodėl pirminė pasikirto. Na, šį kartą nuskilo man pasisekė. Geriau ir pagaliau pirmas otas valtį. Į mano rankas šioje kelionėje pakliuvo Pen Squall Dragas 30 dydžio, naujas Pen gaminys, 6 ir 1 perdavimo santykis.
Man asmeniškai labai patiko, nes būtent greitesnė rytė yra svarbu, kai reikia masalą be žuvies išvynioti iš gelmės kuo greičiau. Tai padarai, tuo yra patogesnė ir smagesnė žvyba. Pas ją yra taipogi svirtinis stabdis, jis yra gerokai patogesnis už tą įprastą senos rytėse žvaigždinį. Taipogi išlengvintas korpusas ir būtent pati rytė labai puikiai dera prie Kinetic Edge Dynamic Boat lengvo meškerykočio. Visas derinys yra lengvas, jautrus ir tikrai malonus. Pereikime prie valų. Apie rytės galim iš tikrųjų baigti. Abi jo savo darbą atliko puikiai. Apie šitą galima pasakyti, kad jinai yra tikrai amžina. Vieną kartą nusipirkai rytę ir manau, kad visam gyvenimui jos užteks. Penas Koldragas ekonomiškesnės klasės rytė, tačiau irgi patikima ir su ja vėlėjom žuvis be jokių problemų. Valai. Vėlgi, tie patys Fireline Tracer Braid, 8 gijų valai, vieni iš geriausių valų pasaulyje, amerikiečių gamybos ir galbūt otų žūkliai, kas šiek tiek bijo to užrašo, tarkim, 0,30 mm gali rinktis 35 mm, 0,35 arba 0,40 netgi. Aš asmeniškai žvėjausiu 30 mm, nes vėlgi plonesnis valas yra mažiau sąlygojamas dreifo, o išlaikymo jiem tikrai pilnai pakanka. Prie ko norėčiau pereiti toliau, būtent apie otų žvejybą, tai yra didieji masalai, kuriuos bandėme patys, tai vėlgi plekšnės. Apie plekšnės koks pastebėjimas, kad tai yra ypatingai puikus masalas, kai yra mažas dreifas, ne, kai vadinamas, kai galima sakyti dreifo, iš vis nėra, nes būtent plekšnė, net prie mažiausio dreifo, jinai vis tiek dirba, imituoja tą nedidelį otuką arba nedidelę plekšnytę ir tiek otam, tiek menkiam dideliam yra labai patrauklus masalas, ką būtent ir matote šiame filme ir laidoje prieš tai. Taipogi buvo pagauta ant vėgelių. Vėgelių pagauta buvo. Ant ešerių kibimų turėjom ir vienintelis dalykas, ką labai norėjom išbandyti, tačiau nespėjom, tiesiog naujieną pasirodė Lietuvoje ir mus pasiekė per vėlai, tai yra didieji Big Bobai, didieji kinetiko masalai, menkių, gal net saidų imitacijos, labai tikroviški ir tikrai sukurti pačių didžiausių žuvų žūkliai. Big Bobai turi 5 spalvas dominuojančias, tai yra mėlyna, raudona, menkės imitacija, grinos. Paskui, kai vadinamas mūsų, mes vadinam rokeris, jis yra iliminesinės spalvos ir natūraliai kažkas yra rudumas. Mažesnės yra 2 gramatūrų, 480 gramų ir yra 730 gramų. 730 gramų yra ilga, turi 2 kablius apačioj paruoštus jau. Čia kas gerai 730 gramų, kada tikrai žvejoja ten didelį dreifą. Arba leisti gylį 120 metrų, kur didieji uotai sėdi ir kelt aukščiau, ten 20 metrų pakelį ir nuleidi žemą. Yra šitas lengviau paprasčiausiai nuleisti. Tai įdomu, patys jo neišbandėm, tikėsimės kitoj žvejybai mes jas išvažiavę išbandysim. Tačiau žmonės, kurie jau išbandė, tie patys skandinavai tikrai labai gerai atsiliepė apie šias gumas. Ir pereinant nuo gumų, gal šiek tiek daugiau tokios specifikos ir pastebėjimų iš savo pusės, kad apie spalvas būtent gumų pasirinkimų. Mūsų kelionėje pasitaikė otų žvejom berods 2 dienas, gal nemas sakyti netgi ne 2 dienas, o 2 naktis, nes pavyko išplaukti būtent nakties metu ir tuo metu, kai mes buvome, jau buvo prasidėjusios baltosios naktys, taigi plaukėme tik naktį ir viena naktis buvo tamsi ganėtinai, tokia apsiniaukusi, o kita šviesi, tai ta apsiniaukusią naktį pagrindė viskas dirbo, kas yra ryšku, balta, pieno spalva, mėlynumo truputį. Jo, didžiausia oto kelionėje pagavo mūsų bičiulis ant šitos spalvos guminuko, būtent baltas su mėlynu, tai yra klasikinė, iš tikrųjų guma, be jos, sakyčiau, neverta važiuoti, net į laivą neverta sėst, be šitos spalvos ir ją būtina turėti. Ir būtent apsiniaukusiai dienai vertėtų, bent jau mūsų tokia praktika buvo, kad vertėjo rinktis ryškesnės spalvas. Kai diena buvo šviesi, tiksliau naktis, kai švietė saulė, naktį, taip jau būna Norvegijoje,
rinkomės natūralesnės spalvas ir bent jau man vat, užkybo ant štai šitos plekšnės, kuri na, iš tikrųjų atrodo kaip tikra plekšnė, viršus tamsus, apačia šviesi ir pakankamai natūraliai atrodančios vėgėlės. Tai tiek, sakyčiau, praktinių pastebėjimų apie spalvas ir apie pačią žvejybos techniką. Jinai šiek tiek skiriasi, ar ne, nuo menkių žvejybos. Taip, menkių žvejyba kas yra pagrindas, tas tampimas keli aukštyn žemyn, staigus judesiai ant luoto, būna arba staigus judesiai, kaip jis judrus, neįdrus, arba lengvas pakelimas, nuleidimas, dugną padaužimas, pakelėt metrą, du, trys, keturis, penkis, vėl nuleidžiu. Tokia ramesnė visa ta žvejyba. Visa ramesnė žvejyba. Sotas yra atsargus. Tai, kad įstateikota žvejojo ir grįjau. Jo, kartais jogi, netgi žvejojama, kad tai paleidžiamas laivas tiesiog ant paprasčiausio dreifo ir įstatytas meškerykotis į stovą ir laukia kibimo. Taip beje sulaukia vieno kibimo, kai mūsų kolega iš Kaliningrado Sergejus traukė savotą, tavo meškerykotis buvo įstatytas į stovą ir sulaukėm kibimo. Ir dar vienas praktinis pastebėjimas, tai yra otas griebė masalą ir negriebė taip kaip menkį, kad griebė, čiumpa, apžioja, lupa iš rankų, dažnai ragauja tiesiog tą gumą. Tai vertėtų pajautus tą būtent kibimą, atsargų ragavimą nereikėtų kirsti iš karto ir rauti jam iš nasrų tos žuvies, nes jis dažnai būna galbūt tiesiog už pačios vadėgėlės. Taip, duot jam grinai valgyti jūsų masalą pajaus, nes jeigu otas pajautė, kad masalas jūsų tinka, jis gali ir valandą laiką paskui jūsų. Dar vienas dalykas, kurį akcentuoti norėjau, kad kur ieškoti uotų. Aišku, turėtų būti pagrindas uotai stovi ant smėlio. Tai gylis ieškotis kažkur, kad būtų 40 metrų gylis. Ten kalniukai tose vietose iš 40 perimai 30 ir dažniausiai būna irgi ant tų kalniukų ateina pasimaitinti ir per kalniuką vieną iš kitos pusės iš antros pradreifuoja, patikrina per sakiau, kaip minėjau, tokie plotai per tos 40 metrų. Ir jisai gali iš dalies uotas, jisai bet kur gali stovėti. Nors pagrindiniai kibimai tai man buvo ant kalniukų. Ant tokių plokštumų didelių. Ant tokių didelių plokštumų ir ant plokštumos kažkoks tai ten kalniukas perėjimas iš 60 metrų, toksai kalniukas koks 35 metrų. O didesnius pagavom berods šiek tiek nusileidę žemiau, 50-60, bet vėlgi tokios ilgos, pakankamai plačios plokštumos. Nereikia tokių ieškoti nuo šlaitų, kaip ešeriam, tarkim, ten staigių perėjimų, gylių, perkvyčių, tokiose vietose, nu bent jau mes nepagavome. Taigi tiek apie otus, šiek tiek, manau, suteikėm informacijos išsamiau, apie įrankius, valus, masalus. Trūksta žodžių, bičiuliai. Svajonės pildosi čia. Viskas, aš visiškai išsekęs. Manau, kad eisim link namų. Taigi, tokios žuvys kimba, tokios didelės ir gražios žuvys kimba Norvegijoje. Kaip matote, savo pagrindinį tikslą įgyvendiname, uotų pagavome. Iš tikrųjų, žiauriai smagu. Andoji Fiske Camp pateisino mūsų lūkesčius 100%. Kągi, tokia buvo mūsų kelionė. Ir iš tikrųjų nenuostabu, kad vis daugiau ir daugiau žvejų renkasi Norvegiją savo žvejybinėms atostogoms. Galim drąsiai kviesti visus į Andoji Fiske Campą. Tikrai kreipkitės į Darių. Tikrai žuvies ten pagausit, tikrai yra jas. Ir tikrai ne tai, kad žuvies pagausit, bet manau, kad susikausit ir su rekordiniais uotais. O ką, mes su jumis atsisveikiname. Dėkojam dar kartą Sauliui, Andoji Fiske Camp šeimininkui, kuris mus pakvietė į šią kelionę. Laiką praleidome puikiai ir manau, kad pasirinkę Andoji Fiske Camp savo žvejybinės atostogas įsiminsite ilgai, ilgai. Iki pasimatymo. Iki. Life. The one we all dream of, but dreams just die.